Po truputėlį pereisime į šią praktiką kartu. Jeigu kas nors negirdite ar vyksta kokie trūkčiai, duokit žinoti mums. Ir vienas iš pagrindinių. Girdisi? Viskas gerai, girdimės? Vienas iš pagrindinių momentų čia ir dabar – užmerkti akis ir susijungti su savo natūraliu kvėpavimu. Tiesiog žvelgti visą dėmesį, fokusuotis į nosies galiuką ir jausti, kaip oras įeina per nosies šnerves ir išeina. Tie, kurie sėdite, sėdėkime tiesiomis nugaromis. Ir tie, kas norite atsigulti, galite ištiesti savo stuburą ir patogiai atsigulti, tam, kad galėtų oras pilnai užeiti į jūsų plaučius ir pilnai išeiti iš jūsų kūno. Prieš pradedant kvėpuoti ritmingai per 4 kvėpimus per nosį ir 4 iškvėpimus per burną kartu, aš noriu pakviesti tave susijungti su savo išplėstinės sąmonės būsena, su ta aukščiausia būsena, kurią tik kada tu esi jautus. Prisiminti ją ir pakviesti ją užeiti į šį dabarties momentą. Ką reiškia man būti aukščiausioj sąmonės būsenoj? Ir ką reiškia man susijungti su savo galimybėmis? Po truputėlį mes pasiruošime kvėpuoti kartu, bet pirmiausia pasižiūrim, ar galim kažką padaryti su įrašu. Bandom žiūrėti. Bandom žiūrėti, ar mums pavyks girdėti muziką ir kartu kvėpuoti ritmingai su manimi. Už šio ekrano ribų yra visa komanda, kuri bando padaryti geriausia, ką gali.
ir mes bandysim perduoti geriausią, ką galim. Čia ir dabar. Todėl susijung su maksimaliu savo kvėpavimu ir pasiruošk pradėti šį kvėpavimą kartu. Giliai įkvepiant per nosį 4 kartus ir 4 kartus iškvepiant per burną. Būkim čia ir dabar. Įkvepiam 4 kartus per nosį, iškvepiam per burną. Įkvepiam per nosį 4 kartus, iškvepiam per burną. Įkvepiam. Iškvepiam. Įkvepiam. Iškvepiam. Įkvepiam. Ir maksimaliai iškvepiam per burną. Čia ir dabar tai, kas yra, tai, kas mums duoda šiuo metu. Mes maksimaliai įsijungiam ir kvepuojam ritmingai, žinodami, kad įkvėpus mano visa aktyvizuojasi minčių jėga ir iškvepiant aš paleidžiu visą stresą. Leidžiu savo nerviniai sistemai persijungti per ritmingą kvepavimą. Įkvepiam. Iškvepiam. Įkvepiam. Iškvepiam. Iškvepiam maksimaliai tiek, kiek galiu čia ir dabar. Įkvepiu pilnais plaučiais. Ir iškvepiu per 4 skaičiavimus. Įkvepiu. Ir tol, kol ritmingai kvepuoju, kvepdama 4 kartus. Ir iškvepdamas 4 kartus. Aš tarsi šviesos ašis. Dedu šį inkarą į savo dabarties momentą. Įkvepiu ir žinau, kad bet kokia atėjusi mintis manęs neišneš iš šios prezencijos laiko. Įkvepiu. Iškvepiu. Įkvepiu. Iškvepiu per burną ir čia ir dabar esu vis giliau ir giliau su savo įkvepimu 4 kartus. Ir iškvepimu per 4 lėtus iškvepimus. Ritmingai įkvepiu per nosį. Ir vis labiau ir labiau jungiasi su savo fiziniu kūnu. Įkvepiu. Iškvepiu per burną. Įkvepiu per nosį. Iškvepiu per burną ir leidžiu savo fiziniam kūnui maksimaliai priimti deguonies ir išleisti visą stresą, kas buvo sukaupta iki šiol. Ir čia ir dabar visi kartu mes įkvėpsime per nosį. Įkvepiam giliai, sutraukiam tarpvietės raumenis, spaudžiam ir keliam šią sukauptą energiją. Akumuliuojam šią energiją, užmerkia akis, žiūrim į viršų galvį. Ir keliam tą intenciją, laikom tą šviesos energiją ir keliam tą ryšį su savo geriausia būsena, kurią kažkada esi patyrusi šitam gyvenime. Ir kuomet esi pasiruošęs, iškvepiam per garsą. Įkvėpsim per nosį. Iškvėpsim per burną. Išlaisvinsim plaučius. Pereisim į vakumą.
ir liksim pauzėje. Tarsi po vandeniu. Savo pauzėje. Kuomet kūnas pereina į gydomąjį režimą. Ir kuomet tu užeini už visų komforto zono ribų. Kuomet daugiau nebegali laikyti, įkvėp dar kartelį. Iškvėpk. Išlaisvink plaučius. Ir nerk į pauzę. Laikyk tiek, kiek gali. Išlik tiek, kiek gali pauzėje. Ir žinok, tuomet, kuomet tu padedi pauzę ant savo kvėpavimo, tu sustabdai savo minčių failus ir perkrauni visą savo nervinę sistemą. Laikom, laikom ir pasiruošime kartu pradėti ritmingą kvėpavimą. Įkvepiam per nosį. Įkvepiam. Įkvepiam du kartai, iškvepiam du kartai. Įkvepiam per du kartus, iškvepiam per du kartus. Maksimaliai įkvepiu, maksimaliai iškvepiu. Įkvepiu, iškvepiu. Ir leidžiu maksimaliai įkvėpti tos šviesos. Išplėstinės sąmonės būsenos. Iškvepiam. Įkvepiu ir vizualizuoju savo absoliučiai šviesų, šviesą sąmonę. Atvirą širdį. Energingą kūną. Kvepuojam, įkvepiu. Iškvepiu, įkvepiu, iškvepiu, įkvepiu, iškvepiu, įkvepiu, iškvepiu. Maksimaliai su savim, užmerkę akis, neriam iškvepavimą. Ritmingai leidžiam, siunčiam nerviniai sistemai signalą, jog čia ir dabar aš harmonizuoju visą savo organų veiklą per ritmingą kvepavimą. Ir per išplėstinės sąmonės vizualizaciją. Vizualizuok pačią gražiausią sceną savo gyvenime. Įkvepiam. Iškvepiam. Įkvepiam. Iškvepiam. Įkvepiam. Iškvepiam. Ir maksimaliai su savim, su šiuo kvėpavimu, aš esu savo šviesiausioj gyvenimo būsenoj. Čia ir dabar visi kartu įkvėpsim gilų įkvėpimą per nosį ir vėl sulaikysim kvėpavimą. Sulaikom kvėpavimą, sutraukiam tarpvietės raumenis, laikom, keliam energiją, ištiesiam stuburą. Akumuliuojam šią šviesą. Vizualizuojam save aukščiausiam žmogiškam sąmonės lygmenyje, kuomet tu esi švarioj sąmonėj, kuomet tu esi išplėstoj širdies būsenoj, kuomet tu esi atsipalaidavęs, atsipalaidavusi ir aiškiai matai viską, koks sekantis tavo kelionės žingsnis. Ir kuomet daugiau nebegali laikyti, iškvepiam per garsą. A. Pasiruoškime vakumo sulaikymui. Įkvėpkime per nosį. Iškvėpkime per burną. Išlaisvinkime plaučius ir nerkime tarsi po vandeniu. Neįkvėpdami. Be deguonies.
laikydami pauzę, kuomet tu sustabdai savo kvėpavimą, tu sustabdai savo įprastinę minčių dėlionę. Tavo visas gyvenimas ima persikrauti ir tavo minčių failai ima persistruktūruoti į naują matymą ir naujus sprendimus. Kuomet jauti, kad nebegali daugiau laikyti savo ritmu, leis sau suskaičiuoti nuo 5 iki 0 ir vėl giliai įkvėpti ir iškvėpti. Išlaisvinant plaučius, nerk dar giliau į gyvenimo pauzę. Pauzė nuo minčių, pauzė nuo įprastų veiksmų, pereinant į super žmogaus sąmonės būseną. Jausk ir vizualizuok, kaip elektra penetruoja kiekvieną tavo kūno ląstelę, aktyvizuoja gydymą ir perkrauna tavo visą nervinę sistemą. Užeik už visų įprastinių komforto zono ribų. Leis savo fiziniam kūnui užeiti maksimaliai, be deguonies, iki maksimalaus išbuvimo tarsi po vandeniu. Ir kuomet daugiau nebegali laikyti, vėl sugrįžk, įkvėp per nosį ir iškvėpk. Ir nerk dar giliau. Dar giliau į pauzę. Dar giliau į ryšį su savim. Su savo galimybėmis. Su savo fizinio kūno gebėjimais pereiti į aukščiausią aiškumą, poilsį, centrą, balansą ir aiškų žinojimą. Ko trokšta mano širdis? Kokios vizijos aš noriu sukurti savo gyvenimą? Žvelk į aukščiausią, tyriausią ir trokštamiausią savo gyvenimo paveikslėlį. Užeik į jį ir tap šios išplėstinės sąmonės dalimi čia ir dabar. Kuomet negali daugiau laikyti savo ritmu, visuomet įkvepiam per nosį ir iškvepiam. Kas kartą kviečiu tave nerti vis giliau į savo troškimą, giliau į savo norą būti aiškume, būti šviesoje, būti harmonijoje su savimi ir su gyvenimu. Vizualizuok tą jausmą, jausk per save tą šviesą, kuomet tau gera, kuomet tavo fizinis kūnas ramus, pailsėjęs, o labiausia susijungęs yra su savo širdim. Ir vėl pradėsime kvėpuoti ritmingai. Įkvepiam per nosį 4 kartus. Ir iškvepiam per burną 4 kartus. Įkvepiam per nosį 4 kartus. Ir iškvepiam per burną 4 kartus. Įkvėpsim giliai į savo širdį. Ir iškvepiam, praleisdami viską, kas yra atliekama ir nereikalinga. Įkvepiam. Iškvepiam. Įkvepiam. Iškvepiam. Maksimaliai.
Čia ir dabar kartu su manimi įkvepiam į savo širdį. Iškvepiam per širdį aplinkui save. Įkvepiam degonies į krūtinę. Ir iškvepiam, išlaisvinam plaučius. Įkvepiam. Iškvepiam. Čia ir dabar, tiek kiek aš galiu maksimaliai pasiemu šitoje situacijoje, ritmingą kvėpavimą iškvepiu, įkvepiu. Ir per keturis iškvepiu. Įkvepiam. Būnu čia ir dabar, neišskrendu per mintis, niekur kitur, tik čia ir dabar. Iškvepiu ir laisvinu save nuo visų stresų, nuo visų įprastinių minčių. Keliu savo asmeninę energetinę vibraciją. Įkvepiu ir jaučiu, kaip kūnas užsipildo energiją. Iškvepiu ir jaučiu, kaip kūnas laisvinasi nuo streso. Įkvepiu, užpildau save degonim. Iškvepiu, išlaisvinu nuo visko, kas buvo praeityje. Įkvėpsim per du kartus, iškvėpsim per du kartus. Truputėlį greičiau kvėpsim, iškvėpsim. Įkvepiam, iškvepiam. Įkvepiam, iškvepiam. Įkvepiam, iškvepiam. Įkvepiam. Iškvepiam. Įkvepiam. Iškvepiam. Įkvepiam. Iškvepiam. Įkvepiam. Iškvepiam maksimaliai čia ir dabar, tiek kiek galim. Iškvepiam. Įsileidžiu šios šviesos ir degonies, iškvepiu. Įsileidžiu savo galimybių, iškvepiu viskas, kas buvo praeityje, įkvepiu. Išleidžiu stresą, įkvepiu energijos, paleidžiu visą, kas atliekama ligota ir nereikalinga, įkvepiu, iškvepiu. Įkvepiu, iškvepiu per du, įkvepiu per du, iškvepiu per du, įkvepiu. Iškvepiu, įkvepiu, iškvepiu. Liekam čia ir dabar, tiek kiek galim maksimaliai su šiuo kvėpavimu. Du įkvepimai, du maksimalūs iškvepimai. Du maksimalūs įkvepimai, du iškvepimai. Čia ir dabar su savim, su šiuo kvėpavimu. Įkvepiu, iškvepiu, įkvepiu, iškvepiu, įkvepiu, iškvepiu, įkvepiu, iškvepiu. Ir čia ir dabar kartu įkvėpsime visi giliai per nosį. Įkvepiam giliai. Sutraukiam tarpvietis raumenis ir keliame energiją, laikom visą sukauptą energiją, visą elektrą, laikom, jaučiam. Keliam visą energiją per viršugalvį, tarsi žvelgdami į viršugalvį užmerktom akim. Susijungiam su savo idėja, intencija, šviesa. Šviesiausia ir aiškiausia energija, kokią tik tu gali įsivaizduoti arba esi patyrusi savo gyvenime. Ta džiaugsma, švara savo galvoje, šviesa, ramybė širdyje. Ir kuomet daugiau nebegali laikyti šios energijos, kurią šiuo metu kaupi, lėtai išleidžiam per garsą. Aaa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 
Įkvėpsim per nosį. Pasiruoškim vakumui, išlaisvinsim plaučius. Liekam tarsi po vandeniu, tuščiais plaučiais, be oro. Išlikim, pauzėje, tyloje. Susijungia su savo giliausia, tyriausia, aiškiausia ramybės ir poilsio visija, būsena. Įkvėpi dar kartelį. Išlaisvink plaučius. Ir lik pauzėje. Lik pauzėje, kuomet tu ilsiesi šioje gydomojoje ramybėje, kuomet tavo kūnas persijunginėja, o tavo širdis atsidaro tavo pasirinkimams. Aš renkuosi būseną, kurią jaučiu čia ir dabar. Šviesą, ramybę, aiškumą. Įkvepiu, iškvepiu. Ir kas kartą neriu dar giliau. Dar giliau į tą ramybę. Ramybę, kuomet aš žinau, jog žinojimas ateina tuomet, kuomet aš esu savo širdyje, kuomet aš esu savo centre. Susijung su šita savo vidinės sielos ir išplėstos sąmonės šviesa. Kas kartą įkvėpdama ir iškvėpdami, nerk vis į gilesnį savigydos procesą. Vizualizuojant ramybę, sveikatą, aiškumą tavo sąmonėje ir šviesą tavo širdyje. Įkvepiu ir kas kartą vis giliau iškvepiu. Lieku pauzėje. Laikau ir maksimaliai lavinu savo kūną užeiti už komforto zonos ribų. Tiek, kiek gali, tiek laikai kvėpavimą pauzėje. Žinodama ir siūsdama visą intenciją, jog tavo visi minčių failai ir visa nervinė sistema šiuo metu persikrauna per greičiausią procesą tavo organizme. Ir įkvėpsim visi kartu giliai per nosį. Sulaikysim kvėpavimą, sutrauksim tarpvietės raumenis. Ir akumuliuosim šią šviesą savo širdyje.
kuomet daugiau negali laikyti, išleisk. Ir sugrįžk į savo natūralų kvėpavimą. Sugrįžk į tą kvėpavimą, kuris yra tau komfortiškas, harmoningas ir natūralus. Įkvėpsim dar kartą per nosį ir iškvėpsim lėtai per burną. Pajudinsim savo rankų pirštus, kojų pirštus. Pajudinsim savo kūną, galim pasirašyti. Atmerkti akis.